Pirmas žvilgsnis į ežerą. Sveiki, bičiuliai. Šiandien esu prie vieno iš Suvalkijos ežerų. Atvariau tiesiog vakare apsižiūrėti vietos. Na, įvertinti situaciją, galbūt pasišersim šiek tiek. Ir ką, ir bandysim ateinančias kelias dienas čia pažvejoti. Tai vat. Atsivežiau šiek tiek pašarėlę. Čia koks 1,5 litro gal, skirtas karpiam, karosam. Štai tokia melasa. Ir šiandien penktadienio vakaras ir pabandysim pasišert. Susimaišom viską ir užmėsim kokius kelis kukulius. Ir melasas dasidėsim, o tik tiesiai. Vandens skystokas, sakyčiau. Kaip visada prie kiekvieno ežero yra tas dėdė su trimeriu, kur visą laiką pjauna non-stop. Tai nežinau, ar jums girdis į kamerą. Mums tai čia girdis, ta pusė ežero. Vara, jau nuo penktadienio vakarą. Tai jo. Pašaras išbrinko. Suformau porą kukulių ir dabar na, liepto šveisim kažkur, na, manau, va čia kažkur prie nendrių juostos, nelabai kažkur toli. Na ir užsimesim pradžiai pažiūrėti, kas čia gyvena. Šiurkšti gal vieną arčiau, arba aš tą vieną dar padalinsiu, dar gal per pusę, nes labai jau čia didelis. Ir to pusė dar per pusę. Ir va kažkur čia. Kas dar gerai su šituo daiktu, kad gali išsiberti dykus. Ir patogia vieta, kad išsiimti.
žuvis. Nu ir pirma žuvis yra, spėkit kas, maža maža raudė. Pukšt ir nuplaukė. Raudžių būrys pasirinkęs. Dabar nieko nepadarysi, kol neatsivalgysi. Mes pabandėm šiek tiek pasišerti, užmesti plūdinę. Na ką, smulkmė kimba. Bandysim taip, rytoj iš ryto atsikelti, persirišti į dugninę. Čia matau yra skylės leptelėje. Ir ką, pasimsim šakotinę ir pabandysim toliau užmesti į gylį. Ten gal didesnių žuvų rasim. Tai va, ežeras garsėja savo dideliais linais. Na, priekrantėje čia galbūt nelabai jų. Arba labai kažkur giliai žolėse, na bet, nežinau, persirišiu į dugninę ir pabandysim ryt užmesti dugninę, pažvejot kažkur gylyje. Tai vat, tokias tokelės, na ir ką, vėjas šiandien. Ir šiaip nelabai malonu yra žvejot su plūdinė, nes nelabai turi kibimo matosi, o jeigu ir matosi, ten smulkmėje kimba, kapoja, na ir tiesiog menkas malonumas čia sėdėti. Ryt bandysim vėl. Tai va, iki rytojus. Labas rytas,
3 valandas ryto. Ir ką? Varom. Rytinė žuklė. Pirma šios dienos žuvis. Mažas padlėščikas. Yra tokių, tai turėtų būti per didesnių. Ką? Metam į skiaurį, žiūrėsim po to, kiek prigaudėm. Esu užklipsavęs, kiek reikia namest. Išveisim toliau.
Nu, štai taip, tokie patlėščiukai kažkokie kimba, kapuoja, daužo gelmiai ir niekaip neina jų atsikratyti. Taisom bombikį. Ir uždedam dzikų. Kiek eina. Uždėt. Turim pirmą koją. Nedidskė. Turiu ir slieku. Bandom slieką. Didelį, labai didelį. Visą didelį slieką. Šikai mažiai apstos. Visą naktį buvo giedra, mėnulis matėsi, pilnatis. O dabar kažkaip, nežinau, subjūro, gal lietus bus.
Šios dienos kol kas didžiausias žuvis. Šitas plakiokas ar karšiokas. Įsibėgėja diena, jau gerokai prašvito. Tai vat, niekaip negaliu prisišaukti didesnės žuvies, viena maža, nežinau, plakiukai, raudelės, kuojos mažos, vienu žodžiu, visa smulkmė. Suplaukė ir viskas, nežinau. Mintise sukasi kokie nors tik tais boliai, kurie didesnė, arba kukurūzai. Ni viena, ni kita neturi, tai vat. Nu ką, šiandien tikriausiai žvybą baigsiu. Nu ką, metas pažiūrėti, kiek prigaudėm. Štai tiek smulkmės. Pagrindė, nežinau, plakiukai, karšiukai, kad čia kažkokie. Neužaugas ir... Na ką, raudės, standartiškai. Dar yra viena kita kuoja, bet šiaip, vat, pagrindė dvi rūšius tiksai. Tiesiog. Kažkokio milžino nėra. Visi vienodo dydžio, daugiau mažiau.